taigi teko išbandyti naująjį DAF XF seriją. Važiavau 4 dienas iš gamyklos į Lietuvą. Labai didelis dėmesys yra skiriamas į vairuotojo patogumą, kas liečia platesnį matymo spektrą. Langas didesnis su užnešimais. Vairo padėties platesnės funkcijas bei išmanesnė panelė ir prietaisų skydelė. Mygtukai arčiau sustatyti, kas leidžia lengviau spaudinėti vairuotojui, net traukiant dėmesio nuo vairavimo. Be to, kuro sąnaudos ženkliai sumažėjusios naujam modeliui. Paliko didelį įspūdį.